Ponai ir ponios, pradedame Lietuvos plaukimo čempionato 25 metrų baseine pirmosios dienos finalinius plaukimus. Prašytume sveikinimo žodį tarti Anykščių rajono merą Kęstutį Tubį. Sveiki. Sveiki, mėly sportininkai, mėly žiūrovai. Labai džiaugiamės, kad pas mus Anykščiuose vyksta šios varžybos. Ir nuolat vyksta Anykščiuose. Jūs matot, mes daug dėmesio skiriam sportui ir ypatingai plaukimui. Tai yra Anykščiuose viena iš prioritetinių sporto šakų. Ir gražinam aplinką baseino, patį baseiną, gerinam sportininkų sąlygas. Ir taip pat ir poilsio bazė, pirtis, kurios vat, prieš jūs naujai atidarytos. Linkiu jums gerų varžybų, aukštų sportinių rezultatų, saugaus plaukimo, gražaus bendravimo ir pabuvimo Anykščiuose. Taip pat sveikinimo žodį tars Lietuvos plaukimo federacijos prezidentas Emilis Vaitkaitis. Labą dieną, gerbiami sportininkai, teisėjai, treneriai ir kiti plaukimo mylėtojai. Na, iš tikrųjų labai malonu visus matyti čia Anykščiuose, labai malonu, kad susirinko turbūt pirmą kartą absoliučiai visi patys stipriausi plaukikai Lietuvoje ir linkiu visiems gerų startų, greito vandens, na ir vieno kito rekordo, jeigu ne Lietuvos, tai bent jau asmeninio. Ponios ir ponai, Lietuvos Respublikos himnas. Šio vakaro programoje matysite 50 metrų peteliškė moterys, 50 metrų peteliškė vyrai, 200 metrų krūtinė moterys, 200 metrų laisvoji stiliumi vyrai, 100 metrų laisvoji stiliumi moterys, 100 metrų krūtinė vyrai, 100 metrų nugara moterys, 200 metrų nugara vyrai, 200 metrų kompleksinių būdų moterys, 400 metrų kompleksinių būdų vyrai, 800 metrų laisvoji stiliumi moterys. 4 po 100 metrų laisvoji stiliumi vyrai, 4 po 100 metrų laisvoji stiliumi moterys. Sutikite varžybų teisėjus. Fina referi Saulius Binevičius ir Kęstutis Margevičius. Fina starteris Michailas Romanovskis ir Kęstutis Jankevičius. Varžybų sekretorė Inga Pravdinskienė. Elektronika Robertas Vilkelis.
sportininkams linkime gerų starto, teisėjus prašome vykdyti savo pareigas. Penkiasdešimt metrų peteliškė moterys, B finalas. Pirmame takelyje Ema Guzaitė, Šiauliai. Antrame takelyje Lija Radžiūnaitė, Lietuva. Trečiame takelyje Darija Kononova, Klaipėda. Ketvirtame takelyje Kristina Jakovleva, Panevėžys. Penktame takelyje Radvilė Kirševičiūtė, Kaunas. Šeštame takelyje Vilūnė Zašiurinskaitė, Kaunas. Sutikite A finalo dalyves. Šeštame takelyje Ieva Stackevičiūtė, Kaunas. Penktame takelyje Evita Vismerytė, Vilnius. Ketvirtame takelyje Dominika Rapšytė, Panevėžys. Trečiame takelyje Diana Jaruševičiūtė, Lietuva. Antrame takelyje Meda Kulbačiauskaitė, Kaunas. Pirmame takelyje Paulina Pekūnaitė, Klaipėda. Šiame plaukime nugalėjo Diana Jaruševičiūtė 27 ir 72 šimtosios. Penkiasdešimt metrų peteliškė vyrai, B finalas. Pirmame takelyje Vilius Būta, Klaipėda. Antrame takelyje Ainis Žilionis, Šiauliai.
Trečiame takelėje Jevgenija Rogožin, Vilnius. Ketvirtame takelėje Simonas Bilis, Panevėžys. Penktame takelėje Vilius Rebalius, Klaipėda. Šeštame takelėje Mantas Kaveckas, Klaipėda. Sutikite finalo dalyvius. Šeštame takelėje Darius Astrauskas, Kėdainiai. Penktame takelėje Alanas Tautkus, Šiauliai. Ketvirtame takelėje Tadas Duškinas, Kaunas. Trečiame takelėje Deividas Margevičius, Kaunas. Antrame takelėje Andrius Šidlauskas, Panevėžys. Pirmame takelėje Benas Savičius, Kaunas. Ir nugalėjo Tadas Duškinas 23,47. Šimtai metrų krūtinė moterys. Šeštame takelėje Paulina Augaitė, Panevėžys. Penktame takelėje Kotryna Teterevkova, Vilnius. Ketvirtame takelėje Goda Overlingaitė, Kaunas. Trečiame takelėje Agnė Šileikaitė, Kaunas. Antrame takelėje Elzė Bielskutė, Kaunas. Pirmame takelėje Aušrinė Girčytė, Kaunas.
ir nugalėjo Agnė Šileikaitė 2 minutės 29 ir 88. Šimtai metrų laisvoji stuliumi vyrai, B finalas. Pirmame takelėje Rimas Bacevičius, Klaipėda. Antrame takelėje Erikas Kapočius, Ignalina. Trečiame takelėje Maksim Potapčik, Vilnius. Ketvirtame takelėje Vilius Rebalius, Klaipėda. Penktame takelėje Matas Paukštė, Utena. Šeštame takelėje Paulius Dainauskas, Alitus. Ir nugalėjo Erikas Kapočius 1 minutė 55 ir 60 šimtųjų. Sutikite A finalo dalyvius. Šeštame takelyje Gedvydas Masiulis, Kaunas. Penktame takelėje Saulius Valatkevičius, Kaunas. Ketvirtame takelėje Tomas Sungaila, Kaunas. Trečiame takelėje Danas Rapšys, Panevėžys. Antrame takelėje Erikas Grigaitis, Kaunas. Pirmame takelėje Deividas Ivanauskas, Kaunas.
Vos prieš savaitę Kopenhagoje Danas Rapšys pagerino šios rungties Lietuvos rekordą. Šiuo metu jis yra 1 minutė 40 ir 85 šimtosios. Ir nugalėjo Danas Rapšys 1 minutė 42 ir 80 šimtųjų. Netrukus vyks apdovanojimų ceremonija. Apdovanojimą teiks Anykščių rajono meras Kęstutis Tubis ir Anykščių baseino Bangenis direktorė Sonata Veršelienė. 50 metrų peteliškė moterys. Trečioji vieta Dominika Rapšytė, Panevėžio žemyną. Antroji vieta – Meda Kulbačiauskaitė, Kauno plaukimo mokykla. Pirmoji vieta – Diana Jaruševičiūtė.
50 metrų peteliškė vyrai. Trečioji vieta – Andrius Šidlauskas, Panevėžio žemyną. Antroji vieta – Deividas Margevičius, Kauno sporto mokykla Startas. Pirmoji vieta – Tadas Duškinas, Kauno plaukimo mokykla. Dušimtai metrų krūtinė moterys. Trečioji vieta – Goda Overlingaitė, Kauno sporto mokykla Startas. Antroji vieta – Kotryna Teterevkova, Vilniaus miesto sporto centras. Pirmoji vieta – Agnė Šeleikaitė, Kauno plaukimo mokykla. Du šimtai metrų laisvuoju stiliumi vyrai. Trečioji vieta – Saulius Valatkevičius, Kauno sporto mokykla Startas. Antroji vieta – Tomas Sungaila, Kauno plaukimo mokykla. Ir pirmoji vieta ir Europos čempionas Danas Rapšys, Panevėžio žemyną.
100 metrų laisvoji stiliumi moterys B finalas. Pirmame takelyje Olga Rusinova, Vilnius. Antrame takelyje Dominika Rapšytė, Panevėžys. Trečiame takelyje Justina Dilkaitė, Vilnius. Ketvirtame takelyje Ema Guzaitė, Šiauliai. Penktame takelyje Vakarė Girčytė, Kaunas. Šeštame takelyje Ema Balčiūtė, Kaunas. Ir nugalėjo Justina Dilkaitė 59 ir 13 šimtųjų. Sutikite A finalo dalyves. Šeštame takelyje Liepa Klonytė, Kaunas. Penktame takelyje Greta Pleikytė, Šiauliai. Ketvirtame takelyje Beatričė Kanapienytė, Kaunas. Trečiame takelyje Diana Jaruševičiūtė, Lietuva. Antrame takelyje Marija Rutkauskaitė, Kaunas. Pirmame takelyje Neringa Černiauskaitė, Vilnius. Ir nugalėjo Diana Jaruševičiūtė 57 ir 35 šimtosios. Šimtas metrų krūtinė vyrai, B finalas. Pirmame takelyje Matas Pugžlys, Kaunas. Antrame takelyje Rokas Moskevičius, Vilnius. Trečiame takelyje Aleksandras Kasakovskis, Utena.
Ketvirtame takelėje Rokas Pranevičius, Kaunas. Penktame takelėje Martynas Višniauskas, Panevėžys. Šeštame takelėje Arnas Erlevičius, Ignalina. Rokas Pranevičius, 1:05:06. A finalas, šeštame takelėje Ruslanas Arkadievas, Kaunas. Penktame takelėje Eisvinas Šileris, Marijampolė. Ketvirtame takelėje Giedrius Titenis, Anykščiai. Trečiame takelėje Andrius Šidlauskas, Panevėžys. Antrame takelėje Marius Mikalauskas, Kaunas. Pirmame takelėje Mantas Lisauskas, Kaunas. Ir nugalėjo Andrius Šidlauskas, 58.80. Šimtas metrų nugara moterys, B finalas. Pirmame takelėje Laura Šliburytė, Kaunas. Antrame takelėje Deimantė Ivanauskaitė, Kaunas.
Trečiame takelyje Anastasija Rogožina, Vilnius. Ketvirtame takelyje Vilita Vainauskaitė, Šiauliai. Penktame takelyje Gustė Šimkutė, Šiauliai. Šeštame takelyje Gabrielė Burokaitė, Vilnius. Ir nugalėjo Anastasija Rogožina. 1:06.79. A finalas šeštame takelyje Paulina Pekūnaitė, Klaipėda. Penktame takelyje Meda Kulbačiauskaitė, Kaunas. Ketvirtame takelyje Gabija Mankauskaitė, Alitus. Trečiame takelyje Ugnė Mažutaitytė, Lietuva. Antrame takelyje Gerda Vasiliauskaitė, Lietuva. Pirmame takelyje Lyja Radžiūnaitė, Lietuva. Ir nugalėjo Ugnė Mažutaitytė 1:02.26. Du šimtai metrų nugara vyrai. Šeštame takelyje Arijus Pavlidė, Vilnius.
Penktame takelėje Paulius Martinkienas, Kaunas. Ketvirtame takelėje Gytis Tankevičius, Kaunas. Trečiame takelėje Rokas Jozelskis, Kaunas. Antrame takelėje Eimantas Milius, Kaunas. Pirmame takelėje Germantas Švecovas, Vilnius. Ir nugalėjo Gytis Tankevičius 1 minutė 55 ir 59 šimtosios. Netrukus vyks apdovanojimų ceremonija. Apdovanojimą teiks Anykščių rajono savivaldybės administracijos direktorius Audronius Gališanka ir Lietuvos plaukimo federacijos viceprezidentas Saulius Binevičius. 100 metrų laisvuoju stiliumi moterys. Trečioji vieta – Greta Pleikytė, Šiaulių delfinas. Antroji vieta – Neringa Černiauskaitė, Vilniaus miesto sporto centras.
Pirmoji vieta Diana Jaruševičiūtė. Šimtas metrų krūtinė vyrai. Trečioji vieta Marius Mikalauskas, Kauno sporto mokykla Startas. Antroji vieta Giedrius Titenis, Anykščių kūno kultūros sporto centras. Pirmoji vieta Andrius Šidlauskas, Panevėžio žemyną. Šimtas metrų nugara moterys, trečioji vieta, Meda Kulbačiauskaitė, Kauno plaukimo mokykla. Antroji vieta, Gabija Mankauskaitė, Alytaus sporto rekreacijos centras. Pirmoji vieta – Ugnė Mažutaitytė. Du šimtai metrų nugara vyrai. Trečioji vieta Eimantas Milius, Kauno plaukimo mokykla. Antroji vieta Rokas Juozelskis, Kauno plaukimo mokykla. Pirmoji vieta – Gytis Tankevičius, Kauno plaukimo mokykla.
200 metrų kompleksinių būdų moterys. Šeštame takelėje Gabrielė Burokaitė, Vilnius. Penktame takelėje Kamilė Kučaitė, Panevėžys. Ketvirtame takelėje Goda Overlingaitė, Kaunas. Trečiame takelėje Erika Martišiūtė, Panevėžys. Antrame takelėje Gerda Vasiliauskaitė, Lietuva. Pirmame takelėje Gabija Staknevičiūtė, Panevėžys. Ir nugalėjo Erika Martišiūtė 2 minutės 19 sekundžių ir 62 šimtosios. Keturi šimtai metrų kompleksinių būdų vyrai. Šeštame takelėje Džiugas Karklelis, Ignalina. Penktame takelėje Aleksas Savickas, Panevėžys. Ketvirtame takelėje Deividas Ivanauskas, Kaunas. Trečiame takelėje Andrius Šidlauskas, Panevėžys. Antrame takelėje Roman Pokalo, Šiauliai. Pirmame takelėje Paulius Konstantinov, Vilnius.
nugalėjo Andrius Šidlauskas 4 minutės 28 sekundės 19 šimtųjų. Keturių šimtų metrų kompleksiniu būdu vyrų pirmame takelyje plaukė sportininkas diskvalifikuotas už posūkio taisyklės pažeidimą. Aštuoni šimtai metrų laisvoji stiliumi moterys. Šeštame takelyje Viktorija Šulgaitė, Kaunas. Penktame takelyje Ema Valčiūtė, Kaunas. Ketvirtame takelyje Liepa Klonytė, Kaunas. Trečiame takelyje Greta Gataveckaitė, Alitus. Antrame takelyje Viktė Labanauskaitė, Panevėžys. Pirmame takelyje Karina Janulevičiūtė, Alitus.
nugalėjo Viktė Labanauskaitė 8 minutės 56 ir 87 šimtosios. Keturi po 100 metrų laisvoji stiliumi. Pirmasis plaukimas. Pirmame takelė Vilniaus miesto sporto centro trečioji komanda. Antrame takelė Vilniaus miesto sporto centro antroji komanda. Trečiame takelė Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Ketvirtame takelė Kauno plaukimo mokyklos trečioji komanda. Penktame takelė Klaipėdos gintaro sporto centro antroji komanda.
nugalėjo Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Antrasis plaukimas. Pirmame takelyje Kauno plaukimo mokyklos antroji komanda. Antrame takelyje Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Trečiame takelyje Panevėžio žemynos pirmoji komanda. Ketvirtame takelyje Utenos daugiafunkcijos sporto centro pirmoji komanda. Penktame takelyje Klaipėdos Gintaro sporto centro pirmoji komanda. Šeštame takelyje Kauno sporto mokyklos startas pirmoji komanda. Ir nugalėjo Panevėžio žemynos pirmoji komanda. 3 minutės 17 sekundžių 83 šimtosios.
keturios po 100 metrų laisvai stiliumi moterys, pirmasis plaukimas. Antrame takelyje Anykščių kūno kultūros sporto centro pirmoji komanda. Trečiame takelyje Kauno plaukimo mokyklos trečioji komanda. Ketvirtame takelyje Vilniaus miesto sporto centro antroji komanda.
nugalėjo Kauno plaukimo mokyklos trečioji komanda. Antrasis plaukimas. Pirmame takelyje Kauno plaukimo mokyklos antroji komanda. Antrame takelyje Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Trečiame takelyje Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Ketvirtame takelyje Kauno sporto mokyklos startas pirmoji komanda. Penktame takelyje Panevėžio žemynos pirmoji komanda. Šeštame takelyje Klaipėdos gintaro sporto centro pirmoji komanda. Ir norime pasidžiaugti, kad plaukdamas pirmo etapu Erikas Grigaitis iš Kauno plaukimo mokyklos padarė rekordą iki 15 metų.
Apdovanojimų ceremonija. Apdovanojimą teikia Anykščių rajono savivaldybės administracijos direktorius Audronis Gališanka ir Lietuvos plaukimo federacijos prezidentas Emilis Vaitkaitis. 200 metrų kompleksinių būdų moterys. Trečioji vieta – Gerda Vasiliauskaitė. Antroji vieta – Goda Overlingaitė, Kauno sporto mokykla Startas. Pirmoji vieta – Erika Martišiūtė, Panevėžio žemyną. Keturišimtai metrų kompleksinių būdų vyrai. Trečioji vieta – Roman Pokalo, Šiaulių delfinas. Antroji vieta – Deividas Ivanauskas, Kauno sporto mokykla Startas. Pirmoji vieta – Andrius Šidlauskas, Panevėžio žemyną. Aštuonišimtai metrų laisvoji stiliumi moterys. Trečioji vieta – Liepa Klonytė, Kauno sporto mokykla Startas. Antroji vieta – Ugnė Mažutaitytė. Pirmoji vieta – Viktė Labanauskaitė, Panevėžio žemyną. Keturi po šimtą metrų laisvoji stiliumi vyrai. Trečioji vieta – Kauno sporto mokyklos Startas, pirmoji komanda. Mantas Lisauskas, Saulis Valatkevičius, Marius Mikalauskas, Deividas Margevičius. Antroji vieta – Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda – Tadas Duškinas, Rokas Jozelskis, Gytis Tankevičius ir Tomas Sungaila. Pirmoji vieta – Panevėžio žemynos pirmoji komanda – Danas Rapšys, Simonas Bilis, Andrius Šidlauskas ir Aleksas Savickas.
4 po 100 metrų laisvai stiliumi moterys. Trečioji vieta – Panevėžio žemynos pirmoji komanda. Dominika Rapšytė, Erika Martišiūtė, Viktė Labanauskaitė ir Adelė Rusnė Juknevičiūtė. Antroji vieta – Kauno sporto mokyklos startas pirmoji komanda. Liepa Klonytė, Ema Balčiūtė, Viktorija Šulgaitė ir Marija Rutkauskaitė. Pirmoji vieta – Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Beatričė Kanapienytė, Agnė Šeleikaitė, Meda Kulbačiauskaitė ir Vakarė Girčytė. Pirmosios dienos varžybas baigiame.